Lietuvoje gali rastis dar daugiau mokesčių, juos mokėtų gyventojai, nenorintys rūšiuoti šiukšlių. Ką įspręstų nauja rinkliava, domisi Eglė Račkauskaitė. Lietuvoje gali atsirasti mokesčiai ir už atliekų rūšiavimą gamyklose bei deginimą. Šie du nauji mokesčiai aplinkos ministerijos projektuose. Jų esmė – kuo mažiau gyventojas rūšiuos atliekų, tuo daugiau sumokės. Tiek verslas, tiek gyventojai stengsis, kad tų atliekų aplamai mažiau susidarytų, nes tam yra daug įvairių būdų. Pavyzdžiui, rūšiuoti atliekas susidarimo vietoje, kiekvienas gyventojas gali tą daryti. Žaliosios atliekos atskirai sutvarkytos, jos tampa kompostu. Jeigu vešime į deginimą, turėsime mokėti. Lygiai taip pat pakuotė. Pakuotė gali būti sudėtinga, paprastesnė. Jeigu bus paprastesnė pakuotė, ją bus lengviau sutvarkyti. Reiškia, verslas irgi bus suinteresuotas siekti, kad pakuotė būtų paprastesnė. Planuojami mokesčiai didins šiukšlių perdirbimo kainą. Šiukšlių degintojai tuo patenkinti nėra. Mat pinigai būtų skiriami ne jiems, o patektų į valstybės biudžetą. Tai yra papildomi mokesčiai, kurie nepaklius į mūsų kišenę. Jeigu manoma, kad Fortumas gaus iš tų mokesčių kažkokią tą naudą, tai to nėra. Tai bus sumokėta valstybei mokesčiai ir mes iš to nieko nelaimim. Pasak iniciatorių, įvedus mokesčius už nerūšiavimą, susidarys mažiau atliekų. Nors šie nauji mokesčiai įrašyti aplinkos ministerijos parengtame valstybinio atliekų tvarkymo projekte 2014-2020 metams, aplinkos ministras tvirtina, kad jie įvesti nebus. Tačiau bus įvestas savartyno mokestis. Pasiūlymų tokių buvo, bet mums atrodo, kad tai netikslinga daryti. Iš tiesų, tai papildomi mokesčiai, papildomų mokesčių mes nesiūlysim įvedinėti, bet tam, kad mes pasiektumėm parametrus, kuriuos esam įsipareigoję pasiekti, nes priešingu atveju mes visi turėsim mokėti baudas, tai nuo 16 metų tokį, vadinkime, skatinamą į mokestį, kuo mažiau vežti atliekų laidoti savartynuose, mes siūlome įvesti. Iki 2020 metų Lietuva ES įsipareigojusi savartynuose laidoti ne daugiau kaip trečdalį visų atliekų. Ekspertai sako, kad įvedus savartynų mokestį, juose atliekų sumažėtų, bet padaugėtų kur nors prie miškų. Mat pabrangus atliekų tvarkymui, gyventojai šiukšlėmis bandys atsikratyti kitais būdais. Eglė Račkauskaitė, Vilius Mačiulaitis, Remigijus Pakėnas.